Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiog ir šiandieną studijoje Žygimantas Pavilionis, Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų frakcijos narys. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai pradėkime nuo dvigubos pilietybės reikalų. Ponia Pavilionis, Seimas nusprendė kreiptis į konstitucinį teismą, kad jis išaiškintų savo priimtų nutarimų teiginius susijusius su Lietuvos Respublikos piliečių galimybėmis kartu būti ir kitos valstybės piliečiais. Ko jūs tikitės kreipdamiesi į konstitucinį teismą? Na, ne, aš buvau iniciatorius to kreipimosi ir nelabai daug tikiuosi, tiesą pasakius, iš to kreipimosi, tačiau dalis Seimo narių prieš priimdami savo paties sprendimą, savo pačių sprendimą, nusprendė dar kartą atsiklaust teisininkų nuomonės, nors jinai ne vieną kartą buvo išsakyta. Taip, 2013 metais buvo priimtas nutarimas išaiškinimas. Tik tai mes šį kartą dar kartą užklausėme ne tik dėl tų pasikeitusių išorinių aplinkybių, reiškia Europos Sąjunga, NATO, pridėję migracijos srautai, bet ir apskritai dėl netitikimo konstitucinio teismo aiškinimo ir pačios realybės. Kaip žinot, teismas yra išaiškinęs, kad dvigubą pilietybę suteikima tik itin retais atvejais. Na, mes jėmėm paskaičiavom, tų itin retų atvejų yra virš 20 tūkstančių. Ir jie suteikiami labai plačiom kategorijom, be jokių išimčių ar pagrindimo. Pavyzdžiui, sportininkai, ar ne, atstovaujantys. Jo, arba galima sakyti, grubiai šnekant, mūsų seneliai, reiškia taip. Visi, kurie išvažiavo iki 90-tų, arba vaikai mūsų pono Lydekos dėka, jisai panašiai kovojo praeitam Seime, jisai iškovojo vaikams teisę gautą dvigubą. Po to atsirado dar dalis žmonių, kurie kovojo už Litvakus ir jie visi turi teisę. Tai dabar faktiškai mūsų karta, kai kurie žmonės mus vadina tais buldozeriais, kurie padarė visas reformas, transformavo Lietuvą, mes iš savęs atėmėm šią teisę. Ir mes tiesiog paklausėm Konstitucinio teismą, na, ar tai yra, tai jūs vadinate lygybė, lygiom teisėm piliečių, kai didžiuliam grupėm žmonių suteikė to teisę, o staiga iš vienos ima ir atimat. Ir taip sakant, nelogiška formuluotė. Nelogiškas išaiškinimas, netitinkantis realybės ir faktiškai diskriminuojantis žmonės. Ir dabar ta grupė žmonių šiaip tai auga, nes tie dipukai ar seneliai traukiasi iš to pasaulio, vaikų dar yra labai mažai, jie tik tai pradeda pirmų žingsnių žengti, bet dabar tų mūsiškių yra didžiulės masės. Londone apie 300 tūkstančių, JAV apie 300 tūkstančių. Viskas sudėjus, beveik 800 tūkstančių žmonių patenka po šitą kategoriją. Tai yra... Kuriems reikia rinktis, arba? Taip, ir ypač jau seniai buvo skaudu rinktis Amerikoje, kurioje mes žinom, kad dalis mūsų žmonių gyvena nelegaliai ir net negali kirs sienos, jie susikuria šeimas, pasistato namus, negali pamatyti savo mamų, tėvų, miršta tėvai, jie negali kirsti sienos, nes jeigu kirsti pasmį kartą, čia irgi močiutės miršta nepamačiusios savo nūkų, beje, į mano ofisą labai dažnai kreipiasi, prašydama pagalbos, bet aš jos negaliu suteikti, nes teisiškai tie žmonės yra nelegalai. Ir dabar ateina tokia pat bėda mūsų žmonėm gyventiams Britanijoje. Iki šiol jas dengia Europos Sąjungos teisė, bet 300 tūkstančių faktiškai jau didžiausias, galingiausias centras Lietuvių būtent ten, net pagal balsavimo rezultatus ten balsuoja apie 6 tūkstančių žmonių, Amerikoje tik 2. Tai jau Britų Lietuviai yra 3 kart didesni už amerikiečius. Ten jau yra tikroji Čikaga. Ir mes dabar tą tikrą Čikagą iš esmės nupjausim. O jūsų manimu, kaip galėtų pasielgti Didžiojo Britanijoje gyvenantis lietuviai, jeigu jiems reikės rinktis, o greičiausiai, kad reikės? Na, visos apklausos rodo, mes padarėm ne vieną, apie 80% jų pasirinks Britanijos pilietybę. Nes jie jau ten susikūrė gyvenimus ir, tiesą pasakius, jau dabar patys geriausi jau ją gavo arba šiuo metu aplikuoja, kreipiasi, nes, na, tie, kurie yra geriausi savo, tiksliau, juos bando išsaugo darbdaviai iš karto. Jie nenori jokios nežinomybės. Bet 80% žmonių mes galim prarasti. Tai vietoj to, ką istoriškai kažkada prezidentas Smetona panašioje situacijoje padarė su Amerikos lietuviais, kai ten ištiko depresija, jisai atvėrė duris su pilietybe Amerikos lietuviams ir apie 30% žmonių sugrįžo į tarpukario Lietuvą. Mes, atrodo, norim padaryti priešingai, nepasimokyti iš istorijos, o tiesiog tuo pat metu uždaryti duris. Bet yra užsienio lietuvių teigiančių, kad šiuo žingsniu, tai yra kreipimos į konstitucinį teismą, dar kartą išaiškinti, kas jau buvo išaiškinta, Seimas nuo savęs nusiima atsakomybę. Taip, iniciatyva buvo pono, reiškia,
socialdemokratų atstovo Seime, kuris kartu su ponu Sinkevičiumi, vienu iš priešininkų šio sprendimo, senu geru fantastiniu teisininku, inicijavo šį kreipimąsi. Mes bandėm jį sustabdyti, mes bandėm, bent jau ką mums pavyko Seime padaryti, kad mes išplėtėme klausimą. Mes išplėtėme klausimą, būtent į tą, atkreipėm dėmesį tą loginį netitikimą realybės ir išaiškinimo, kad jau seniai jokių išimčių nėra, kad kita ranka mes daugybė žmonių suteikia tą pilietybę, labai nenorėjo priimti, ypač valdantieji socialdemokratai šios formulės, nes jiems atrodo, kad čia yra žaidimas visiškai aiškus, čia tik referendumas gali viską spręsti. Tai, na, mes išplėtėm formulę ir kreipėmės į teismą. Ir dabar, na, mes paskutinį kartą laukėme teisininkų verdikto, galbūt jie vis dėlto atsižvelgs į, ir į vidaus, ir į išorės aplinkybę, suprasdami, kad mes iš esmės priartėjom prie skardžio, nuo kurio galim nukristi lygiai taip pat, kaip nukritom su savo branduolinė ateitimi ir netekti tų 800 tūkstančių žmonių. Jie turi atsakomybę jaust pilną, rašydami paskutinį verdiktą mum. Na, jeigu jų širdis nesudrebės ir jie apgint norės 100% savo mundurą, ką jau ne kartą darė, neatsižvelgdami į jokias aplinkybės ir, kaip jie sako, nepasiduodami politiniams spaudimui, nors iš esmės tai yra visų Seimo narių, 114 Seimo narių, išskirtingiausių partijų rinkėjų valia, nėra nė vienos apygardos, kur mes nesam to pažadėję savo rinkėjams, na, jeigu jiems to neužteks kaip argumento, tada vėl grįšim į Seimą, matyti jau rugsėjo ar spalio mėnesiais, ir aš labai prašysiu kiekvieno Seimo nario, na, išties savo stuburą, nepabūk tiem gazdinimams, galbūt praras dalį savo populiarumo, bet nubalsuotų už tautą, nu, nes nuo jų rankos pakelimo iš tikrųjų gali šimtai tūkstančių likimų priklausyti. Pone Pavilionė, jūs net nebejoju, netikite lygiai taip pat kaip ir dauguma, kad konstitucinis teismas priims palankų sprendimo šiuo atveju, nes neįmanoma. Tokiu atveju konstitucinis teismas, jeigu jis nuspręstų kitaip, negu yra nusprendęs 2013 metais, jis tiesiog teismas pripažintų, kad padarė klaidą arba nusprendė neteisingai. Tai čia yra vat tame esmė. Aš dar, nu, didžioji dalis manęs netiki, bet viltis lieka. Ne vieną kartą teismas ėmė ir mažas durelės atvėrė. Vaikams nebuvo suteikta tokia teisė. Litvakam irgi ne, arba kiti, na, pavyzdžiui, mes dabar diskutuojame apie tas raides, kaip žinia, juk irgi buvo įvairių sprendimai, kuriais faktiškai teismas, na, kaip pasakyt, jis nusišalino, jis pasakė, žinot, spręskit kaip norit, ar kaip Lietuvių kalbos komisija nuspręs. Arba lygiai taip pat aš atsimenu, kaip gerimas komisaras Andriukaitis lakstė Vilniaus gatvėse Seime, rodydamas konstituciją, sakydamas, kad NATO bazės irgi nėra galimos. Ėmė, konstitucinis ėmė ir išaiškino, kad NATO, tiesą pasakius, saugo pačią laisvę ir konstituciją. Evoliucija galima. Aš atsimenu, kaip šimtai žmonių tikino, kad apskritai mes stoti į Europos Sąjungą negalim, nes konstitucija tai prieštarauja suverenumą atims. Tai daug tų teisininkų karštų mačiau, kurie fariziejiškai skaito savo teisės, bet taip pat mačiau labai išmintingų žmonių, kurie sugebėdavo atsižvelgti pasikeitusias situacijas ir išsaugo tą tautą, sustiprinti ją vakaruose, integruodamiesi, ką mes iš esmės visą laiką ir darom. Vienas iš variantų, nes dabar tas klausimas, kaip suprantu, šiokioj tokioje aklavietėje yra. Vienas iš variantų yra referendumas, bet vėlgi čia turbūt turėtų įvykti stebuklas, nes reikia pagal dabartinės nuostatas 60-70% piliečių, kad ateitų balsuoti ir dar, kad jie nubalsuotų vienbalsiai, kad pritartų vienbalsiai šitam sprendimui. Tai čia iš tiesų turbūt praktiškai neįmanomas dalykas, bet ar jūs bent svarstysite tokią galimybę, jeigu sakykim, konstitucinis teismas pasakys ne, lieka 13 metų sprendimas. Seimas, aišku, gali ten svarstyti tą pilietybės įstatymą, priiminėti su tam tikrais, tam tikrom išlygom. Bet ar referendumo klausimas bus keliamas? Na, čia kaip su ta orų prognozija, ta prasme, gali būt, gali nebūt. Žinoma, aš ir pats mastau ir jau pats tyliai ir visaip kitaip rengiuosi ir variantui B. Ir kaip surinkom, ir aš dalyvau tiesiog ir asmeniškai parašų rinkime dėl Astravo. Aš manau, ir čia mes padarytume viską, kad na, ta pergalė būtų. Tačiau, kaip žinia, paskutinė nusisekęs paskutinis referendumas įvyko berods 2003 metais.
kai buvo mestos visos pajėgos, aš pats tame dalyvavau, tai buvo beveik neįmanoma, ką mes pasiekėme. Tikėtis dabar, kad šiuo klausimu tiek daug žmonių ateis, yra labai rizikinga. Žinant, kad Kremlius ir kiti pasistengs išplauti smegenis taip, kad bent 30% iš mūsų atsijungs, neateis, užteks kelių kartais balsų, kad neužtektų to statistinio ateimo. Ir aš tiesiog, na nežinau, aš įpratęs atsakingai gyvent, atsakingai daryti sprendimus ir aš manau, jeigu Seimas tokią galimybę turi, kuri mano nuomonė yra tiesiogiai numatyta Konstitucijai. Konstitucija yra pasakyta atskirai įstatymo numatytais atvejais, yra galima tai daryti. Tai, mylėjai, numatykim tą įstatymą, aiškiai apibrieškim. Bus dalis teisininkų, kurie sakys, kad jūs pažeidėt Konstituciją, tačiau bus dalis teisininkų, kurie sakys, kad jūs pasinaudojat Konstitucijoje numatytomis teisėmis ir jas įgyvendinat. Bus skauda, bus sunku, gausim kritikos, gali tekti veikti tam tikrus veto, tai gali kainuot, tačiau padarykim tą sprendimą, nes mes ir esam tie politikai, kurie buvo rinkti tam, kad darytų tuos sprendimus. Ir aš manau, būtų labai neatsakinga iš tikrųjų nusimesti tą atsakomybę, kaip ne viena, kad šitam Seime įvyko, kai iš esmės svarbiausi klausimai, svarbiausių klausimų nusiplaunama, kosmetiniam reformam užsiemame. Man būtų didžiausia gėda, jeigu šis Seimas tai padarytų. Aš tikrai viliuosi, kad jis ryšis tam sprendimui, nes mažai yra klausimų, kuriais mes visi, kairė ir dešinė, tokiais skaičiais susivienėjom. Šiuo klausimu taip. Pone Pavilionė, jūs esat savotiškas emigrantų balsas Seime, nes Seimo rinkimuose balsavime Lietuvos Respublikos diplomatinėse atstovybose emigrantai būtent jūs išrinko, bet ar jūs esat tikras, kad lietuviams tikrai užsienyje gyvenantiems, kurie galbūt nesieja savo ateities su savo gimtaja šalimi, reikia tos pilietybės? Aš esu 50, taip sakant, emigrantų balsas ir aš esu naujamiesčio balsas. Aš ėjau nuo buto iki buto. Per visus metus ėjau, kad laimėjau šitos rinkimus. Nebuvo nie vieno buto, kur aš vienai par kitaip nebūčiau paklausęs šio klausimo ir negaučiau teigiamų atsakymų. Aš nebaigiau susitikinėti su rinkėjais, aš, turbūt nėra nie vieno, kas antrą dieną, jeigu sąžiningai, kai aš nenuvažiuočiau kokį kaimą, miestą, regioną. Ir dažniausiai aš susitinku vis, galim sakyti, su konservatyviai žmonėm, nes mano partija yra konservatyviai. Visur užduodu šitą klausimą. Labai retai pakyla rankos prieš apskritai, aš kalbu apie vienetus rankų, dauguma žmonių visiškai palaiko, mano konservatyvus žmonės visiškai palaiko šį sprendimą, kodėl? Todėl, kad Vilniuje yra galbūt paprasčiau, iš čia žmonių nėra tiek daug emigravę, tiesą pasakiau, čia žmonės sugrįžta iš tų provincijų ir čia kaupiasi, tačiau tik išvažiavus iš Vilniaus nėra nie vieno miesto kaimo, kuris nebūtų sumažėjęs nuo 20-50%, nėra nie vieno šeimos, kur nebūtų išvažiavęs vaikas ar brolis, ar sesuo, ar tėvas, ar mama į užsienį. Ir tie likę labai dažnai priklauso nuo tų pinigų ar tos pagalbos, kurią tie žmonės siunčia. Ir tiesą pasakius, nereikia manyti, kad jie išvyksta su visam, jie grįžta. Iš Britanijos dabar net padaugėjo grįžimų skaičius visur, nes visi bijo to Brexito, toj pat užsidarys langelis, toj pat mes nebeteksim daugybės teisių, ką mes iki šiol ten turėjom. Tai pasinaudokim tuo. Lenkai tuo naudojasi. Lenkai turi dar tokį teisinį dokumentą primenantį tą Lenko kortą vadinamąją, tą tokį formalumą, apie ką Lietuvos teisininkai taip pat kalba, kad galbūt galima būtų kažką panašaus sukurti ir Lietuvoje, kad emigrantų išsaugoti tam tikrą ryšį su Lietuva. Yra labai įvairūs būdai to viliojimo. Aš manau, čempionas šito sity yra Izraelis, kuris nuo 45 metų tobuliausia sistema yra įvedęs. Ten, net kaip miniu nuolat, yra visa absorpcijos ministerija, 500 žmonių, kurie nuo ryto iki vakaro dirba su kiekvienu grįžtančiu žydu. 24 valandas per parą gali jam paskambinti ir jis tau suras visus klausimus. Pas mus net nėra kur skambinti. Skambinti į 14 institucijų ir visos dirba su savo vieni su vizom, kiti su lavonais, atsiprašau, kiti su investicijom, kad žmogui iš provincijos simti ir paskambinti ir jam atsakyti klausimus, nėra tokios vietos. Investuok Lietuva rūpinasi talentais, sėdi du berniukai ir mergaitės rūpinasi pačiais kiečiausiais ir geriausiais vaikais, bet kur 98% kitų, kai kur perkami biletai,
pavyzdžiui, Estijoje, Izraelį. Duodami nemokami biletai visiems gimusiems iki 25 metų. Kai kur surandamas pirmas darbas, kai kur surandama pastogė, kai kur duodami pinigai, kai kur mokama didžiulės išmokos už vaikus, kurie gimsta kaip Lenkijoje. Nėra lengva gimdyti vaikus užsienį. Čia yra šiek tiek lengviau, jeigu tau valstybė padeda. Ten yra laukinis kapitalizmas, tu kovoji už ką tik tai nori. Pas mus dėja, nė vienos normalios priemonės nėra. Mes bandome įtikinti vyriausybę ir aš galvojau, kad įtikinau, nes pas premjerą jau vienam kitam interviu tos frazės formulavosi, atsiverčiau vyriausybės programą, nulis, trys sakiniai. Ir dar vyriausybė neseniai apsisprendė naikinti pasaulio lietuvių ir vyriausybės bendradarbiavimo komisiją. Vienintelis langas, reiškia, diasporai išeit formaliai pasikalbėti su premjeru Skverneliu ir kitais ministrais yra uždaroma šiuo metu kanclerės iniciatyva. Paskutinis langelis yra likęs Seime. Mes susitinkam, o jūs savaitės vėl susitiksim su jais visais. Aišku, mes kiekvieną dieną iš esmės bendraujam, nes jie dėl šio klausimo, kaip ir vakar, patys moka už savo didžiausius pinigus, jas, kada reikia, atskrenda čia per vieną dieną. Kaip ir vakar Didžiosios Britanijos lietuvių pirmininkė Asanavičiūtė ar Teišerskis, airių lietuvių pirmininkas. Nu, jiems skauda, bet jie beveik su ašaromis akysia klausia, o jums neskauda? Jūs galvojat, mes tai mes, o čia ne jūs? Jūs nematot, kad 40% žmonių gyvena skurde Lietuvoje, jie masiškai evakuojasi. Jūs nematot, kad tai yra bendra problema, Lietuvos problema, kad jūs tuos žmonės laikot prispaudę prie žemės, aprovę mokesčiai su mažiausiais atlyginimais. Jūs manot, čia mes kalti dėl to, ką jūs darot. Tai jūs mus vieną kartą jau nubaudžiat faktiškai mus išvarydami ir dabar antrą kartą nubausite atimdami net ir teisinės galimybės grįžt. Jie pikti. Ir čia prieina trečioji šalis. Ir pasiūlo jiems išlieti dūšę kokiam nuostabiam koncerte su tokia fantastinė sovietinė rusiška muzika, nuveža juos kažkur, paguodžia, parašo, kad ta Lietuva bloga. Tai mes tiesiog susikursim savo dar vieną penktą koloną užsienį su britiškais pasais, su išsilavinusiais protais, kurie bus tikrai pikti iš širdies. Ar mums to reikia, ar mes negalime vietoj to, kaip ir Izraelis, kaip ir Airija. Airija beje tą pradėjo irgi daryti nuo 90-ųjų metų. Na, sujung geriausias jėgas, na, nėra, gerai, ne visas, nu 30%. Pažiūrėkit, kaip Vilnius atrodo. Vilnius ir yra faktiškai jau diasporos sostinė, jis jau yra europinio lygio miestas. Tokie miestai, dabar beje toks Kaunas tampa, tokie miestai gali būti visur aplinkui. Tik tai nelabai kam rūpi iš to, ką jūs kalbate, aš taip suprantu, kad nelabai kam rūpi. Pavieniams rūpi prieš nariams. Rinkimus vienas pagrindinių klausimų būna emigracijos mažinimas, pasiūlymai. Net Investuok Lietuva šiuo metu kūrė, pridėdinėja tatus regionams, kad ten pritraukti kažkokias investicijas. Realiai eina paprastas planas. Kur pinigai eina, ten eina. Eina viskas į Vilnių. Vilnius nieko kito nedaro, kaip tik tai puikuojasi pat savimi, nesirūpina susigražintų žmonių iš užsienio. Aš į Londoną dariau tris misijas. Su Vilniaus klubu, su Amerikos investuotojais, tai yra verslas. Verslas, kuriam trūksta rankų, trūksta darbo jėgos. Jisai su manim važiuoja ir mes prašome to žmonės grįžti. Bet nėra jokios valstybinės programos, politikos, infrastruktūros, niekam galvos neskauda, kad tie žmonės, ką tie žmonės ten patiria ir kaip juos susigražinti. Vyriausybės lygių tos sugrįžtančios Lietuvos dėja nėra. Dėja. Na, žiūrėsim, kaip čia bus, ką čia Konstitucinis teismas pasakys, kada jis beje turi duoti atsakymą. Na, porą mėnesį turi, padirbės per atostogas ir lauksim sugrįžtančių. Ačiū Jums už pokalbį. Dėkui. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.